Pone Karbauski, kokia būtų jūsų nuomonė dėl artimiausių rinkimų? Ar jie galėtų vykti internetu, ar vis dėlto tiesiog reikėtų imtis kitų saugumo reikalavimų ir vyktų tradiciškai? Jie, manau, niekaip negalėtų vykti internetu. Ta, ką pasakė premjeras, galiu pakartoti, kad keičiasi mūsų priemonės, jeigu galima įspręsti saugumą balsavimo internetu kitaip, negu buvo galima įspręsti prieš keletą metų, tai galėtum svarstyti, kad ateityje, kituose rinkimuose, ne šituose Seimo, galėtų galbūt tai būti taikoma, bet vėlgi pagrindinis reikalavimas saugumas, aišku. Ar pritarsite projektui po pateikimo? Taip, po pateikimo pritarsim. Ar jūs kalbėjot su ministru Narkevičiumi daugiau, kai jau paaiškėjo, kad tikrai yra atliekamas tyrimas ir STT? Tai aš manau, kad jo kreipimasis į prokuratūrą ir, kiek žinau, noras kreiptis į teismą, tai yra jo atsakymai, kurie mane pilnai tenkina. Tai yra, iš tikrųjų, žmogus teigia, kad jisai tokių neigia kaltinimus, kreipiasi į prokuratūrą dėl šmeišto. Tai bet kokio atveju, kuo greičiau prokuratūra ir visas kitas institucijas atliks savo darbą, tuo greičiau visi kaltinimai bus panaikinti ministrui ir atitinkamai galės sėkmingai tęsti darbą. Jūs sakot, kad kaltinimai bus panaikinti, tai jūs esat visiškai įsitikinęs, kad jis yra teisus? Aš taip manau. Kodėl? Kiek pažįstu šitą žmogų ir kiek suprantu situaciją, tai jisai buvo jau keletas sykių neteisingai šmeižiamas ir matyt dabar turim tęsinį. Aš nesu teisininkas, aš žinau, kad yra abejonių to klausimo ir tikiuosi, kad teisinė bendruomenė atsakys teisininkai į tą klausimą, kaip yra, nes iš tikrųjų girdžiu teisininkų skirtingas nuomonės ir šitai situacijai atsakymą reiktų. Tas pas klausimas kaip premjerui ir sveikinsit prezidentą gimtadienio proga? Nekivaizdiniu būdu taip, akivaizdiniu čia sunkiau, reikia būti pakviestam. Bet aš paprašiau premjero, kada jis matys prezidentą, perduoti nuo širdžiausius linkėjimus. Ir manau, kad tiek užteks. Ačiū.